Valstybinė mokesčių inspekcija įspėja, kad per šventes kalėdų senelių paslaugas teikiantys asmenys privalo įsigyti verslo liudijimą ir susimokėti mokesčius. Jei kalėdų senelis teikia vienkartinę paslaugą įmonei ir nepageidauja įsigyti verslo liudijimo, įmonė su tokiu asmeniu privalo sudaryti atlikėjo sutartį. Tokiu atveju gautos pajamos apmokestinamos 15% pajamų mokesčio tarifu, o prievolį išskaičiuoti ir pervesti į biudžetą pajamų mokestį iš gyventojo tenka įmonei. Verčiant į šią veiklą ir neturint verslo liudijimo, gresia bauda nuo 500 iki 1000 litų.